Sekantis klausimas būtų toks. Jeigu kasdien darai tai, kas tau suteikia prasme ir gauni rezultatą, ar tikslas yra būtinas? Tikslas, čia labai geras klausimas. Aš galvoju, tu užduos panašiai ar ne, tarkim, ne, nes matot, aš net neliečiu tikslo. Žiūrėkit, tikslai visų žmonių paprasti. Būti laimingų, energingų, mylėti, būti mylimų ir realizuoti. Kokie tikslai? Bet mūsų kapitalistinis pasaulis, kuris ačiū Dievui baigėsi, nesakau, kad bus geriau, bus rytingas etapas, bet baigėsi. Jisai privertė mums siekti. Tai buvo skatinimas vartojimo. Ir jeigu neturi kietos mašinos ar ten kažkokio didelio namo, tai tu nevykėlis mūsų visuomenėje. Čia ne jūsų sprendimai vidiniai, žmogui to nereikia. Žmogus nori to, ko nori jo aplinka ir jo mąstymas, jo moralinės normos, ta, kuris nu, jį supa, kurio bus aplinka labai svarbi. Suprantama. Todėl žmogus, dar kartą, jis nori būti laimingas, sveikas, realizuotas, tai yra turėti prasmę gyvenime, ne? Mylimas, mylėti. Nu, tai yra socializuotis, tai yra santykiai, draugai, bendravimas, o šitą dalyką, saugus, maistas, namai, nu, jis kas ačiū. Jis to nori. Kokie tikslai? Ką yra tikslas? Būti laimingu? Nu, tiesiog, čia jau mūsų poreikis, mūsų prasmė. Mūsų vidinės, genetinės, ne, įdėktos prasmės. Mes negalim būti vienišiai, mes mūsų psichika traumuojasi, kada mes neturim santykių, kada mes nebendraujam, kada mes be genties, kada nesam naudingi kitiems žmonėms. Dabar bando čia individualizuoti, tą jeigu augdyti, va, tu čia vienas, nesvarbu, čia gyvenk savo, galvok apie save, klausyk tik savo širdies, ne? Taip, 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 taip. Bet čia viskas, aišku, feikas. Čia tam, kad vartotojiška mūsų sistema turėtų iš to biznį. Suprantu, tik tai dėl to. Ir dėl to tik klausimai ateina. Tikslai, tikslai, tikslai. Iš esmės, pačia yra įdomiausias dalykas. Jeigu jūs gyvensite, nesakykime, tą pilną vertį žmogišką gyvenimą, jūs nuneš prie didelių tikslų automatų. Ten, kur jums daugiausiai tinka. Jeigu jūs klausysit savęs, jeigu jūs naudosite šitą metodą, ne, jūs nuves prie tikslo. Negalit jūs nenueiti nieko, jeigu jūs darysite tai. O kur jūs nueisit? Nu, jūs nepradėsit dabar konstruoti statymą. Nusprendžiu dabar, būsiu lėktuvų inžinierius. Ta prasme. Nu, ta prasme. Arba būsiu tankistų, nežinau, arba būsiu, skrisiu į Marsą. Ne, tu jūs galit, ką norit, nesugalvoti, bet iš esmės tai yra maža tikimybė. Dažniausiai jūs esate, kas esate. Jūs darote tą, ką darote. Ir kažkokie talentai, įgūdžiai pas vis vidų yra. Jo, tiesiog trūksta žinių, neįgima įtaka aplinkos, televizijos, ar visų, ką aš įvardino, to visų kapitalizmo, vartotojiškumo, čia pirk, daryti, yra tu kietas, jeigu ne, tada tu nevykėlis. Mes iš tave iš genties išmesim, iš sociumo. Čia reikia žinoti, iš kur kojas auga. Ir dėl ko mes jaučiamės, kad mes kažko nesiekėm, kažkokių tikslų, čia reikia labai daug, o ir nematom tam prasmės, tai nieko nedaro. Tikslai dėl tikslų, tai yra, nu, šiais, mums suprantat, kaip jokingai skamba. Ir kai žodžiu, klausimą, ne, kas man iš to? Jis neįgaistinis, bet kas man asmeniškai iš to? Ir uždavinėti ten, kol nerasite dugno. Ja, kas iš to, kas iš to, kas iš to. Tai vat, nu, čia Toyotos įkūrėjo, man yra Toyotos įkūrėjo, yra tai penki kodėl. Nu, tarkim, aš noriu ten gražaus Mercedes, o čia tikslas. Kodėl? Nu, taip, aš būsiu kietas. Kodėl? Nu, dėl ko? Nu, todėl, kad aš vat, ten pasiekiu ir rodžiu, žinai, kur kietumas, nes aš geriausiai ten už draugus. Ir ką, nu, kas iš to vėl? Kodėl? Nu, tam, kad pasijaus gerai. Kam? Nu, ir vat tada galvosi, kad paskui, į nėra prasmės. Ir mes nepasikėm. Aišku, mūsų veiksmai, mūsų pastangos, mes dantys sukandę galim pasiekti bet ką. Bet kodėl tada turtingi žmonės nėra laimingesni už paprastus žmonės? Nu, jeigu pasiekė. Nu, šis mes visi šiek persivalgė, pergerė. Mes visi turtingi labai. Tikrai mes turime dabar civilizaciją mūsų tikrai turtinga. Ir va čia klausimas įdomesnis. Kodėl taip yra? Ir dėl ko mes vat norim to, ko norim.